Žmonės, man da knysą rengti raktus. Aš išleidau ne vieną milijoną dėl to video, kad raktų. Aš pasigailėjau to, kad aš pasakiau, kiek laiko surinks, nu, kiek laiko surinksim, kiek šitą nupirksiu raktų. Nes per 24 valandas surinkom 17 raktų, tai dabar turim 18. Tai vat aš čiūjau, atidarysiu 17, nes 18. Aš nesakiau, kad per 24 valandas, bet man zaknysio rinkt. Aš ne vieną milijonus įdėjau į raktus. Dėl jūsų, ten galvojau, padarysiu 20, bet nedalaukiu. Tiesiog labai noriu atsidaryti. Mes turime nueiti į varp skrynios ir pažiūrėsime, ką gausime iš 17. 18 tiksliau raktų. Gerai, čia buvo biški prankas. 18. Ir let's go, žmonės, atidarome pirmą mes aukso raktą ir mes gauname 5000. Antrą aukso raktą padarykime. Ir mes gauname, nice, kardą, bet palyginus už 30000, jis man neatsipirks. Toliau mes gauname diamond blokų, irgi palyginus neatsipirks. Toliau mes gal... Spinaxas sakė, kad jeigu taupysi raktus, gali gauti tikrai nice dalykų. Na, aš taupiau ir 5000, aš jau kokių 10000. Prie manęs čia renkasi daugybė žmonių, Minedas renkasi, kad 4 hopperiai. Visi žiūri, ką aš gausiu ir ką, bet visiems įdomu, ką aš tokią gausiu. Man irgi labai įdomu, ką aš gausiu, visi tiesiog renkasi ir žiūri. Kol kas apšiai nieko gero negavau, ar tiek daug raktų nors gal, ir vėl nieko gero. Taip, ar tai buvau smaragdo, ar tam kokių raktų. Ir... 4 totemai, nieko gero. Ir dabar čia buvo smaragdo raktas. Tas vėl 4. Tai 8, 9, 12 beveik totemų vis turi nuėjo smaragdo raktas. Ir vėl 25 štukios, man taip daknyso. Ir rimtai aš jokio smaragdo rakto negausiu. Spinaxai, tu čia skemini mane, arba aš jau apšiai nesėkmingas. Aš jau 2 stekus savo. Ir man atrodo, aš jau apšiai nesėkmingas. Aš ankrutį po 5 gavau su omegos ankrutį. Ir aš nieko gerą negavau. Ir dar totemų gavau. Aš tiek daug totemų gavau. O šiaip... Ir dar plius totemų, žodžiu. Tiek daug plūtų, čia paskutinis mano totemų. Šitas, ir mes gavome 5000. Aš apšiai nieko gero negavau. Tai jo, mane biškiai sekioja žmonės. O, užmynė būdą. Tai jo. Nei vieną negavau iš 18. Aš prašysiu Spinaxą atidaryti 18. Na, šį kartą nemanau, kad darysim rubrikos, nebent labai norėsiu, parašykite komentarus, ar norit. Dabar aš turiu daugybę totemų, tai jo. Vaga, ką aš gavau per visai nice itemus, tai gavau P5. Norėčiau sudėti, va čia nice, va tiek daug totemų. Einant į PvP, tai aš gal sudėsiu, aš galėčiau parduoti stekintus totemus, kaip ten parsiduodo. Tai jie neparsiduoda, vienas bus gera konkurencija, jeigu vienas temas kainuoja 6-7000, tai kainuos... 7 kart, kad nežinau. Papink. Aksel... 40 000. 4 totemai būtų po 5000. Šiaip nelabai įsivaizduoju, ar kažkas nupirks tiek daug totemų ar ne, nes kam tiek. Šiaip tie, kas PvP varo, tai gal jiems reikalingi tiek daug, bet aš turiu žiauriai daug. Pavyzdžiui, kiek lešo, kainuoto emeraldų bloko po 500, aš susidėčiau 30 000. Ir gal dar kažkas įmestų aukso raktą. Įmeskit aukso raktą į skubę.
Pabandysim savo laimę antrą kartelę. Tai biškiai įtėmus, kas gavau už kvapą. Žiūrim, gal įmetė... Ne, neįmetė. Na jo, man vadinasi tikrai nelabai sekasi. Nebent jau turiu daugybę blokų, turiu 100 tą, šitų daik 190 tūkstančių. Jep. Man tikrai nieks neįmės. Nagi ką. Sims buvo žiemų du, aš nesėkmingas esu. Paus, kad laikai, kad mane pagostumėt, nes aš tikrai nieko negavau iš tiek daug raktų, tai... Aš pabandysiu kiek sezono galą sukaupti gal du stekus ar steką aukso raktų. Kai sukausiu steką aukso raktų, aš įsidarysiu. Ir pasižiūrėsim, gal vis dėlto gausiu ką nors gero. Bet ir tai nelabai manau. Tai jeigu patiko šitas video, būtinai paspauskite mygtuką like bei prenumeruotų, tu dar nesate padarę. Bet sims buvo šiaip fudu. Ir kągi, viso gero.